The Residence viešbutis į Elysę. Viešbutis, matau, jų antroji linija yra. Netolies yra tavernos, parduotuvėlės. O kaip tau neveikia dar? Nedidukė tokia teritorija, viešbutis daugiau man panašus į miesto tipo viešbutį. Graži teritorija, tvarkinga. Paplūdimio baras, švara, viskas atrodo čia tvarkoj. Restoranas dirba iki 9 valandos. Oi, fainai, čia kartu ir baras. Iš išorės pastatai gal ir norėtųsi šiek tiek renovacijos, nu, bet čia jau kimban. Šiaip faina tai, kad vat prie baseino yra medinis grindis. Dabar yra atidarytas pool baras. Matote, staliukai yra ir lauke, visą tą sistemą, pagal visą pastatą. Ir čia yra ir pusryčiaujama, ir vakarieniaujama, nu, pagrindinis restoranas. Ir kai pool baras užsidaro, tada jie atidaro vat šitą barą. Nu, ne pusryčių metas, neturiu ką parodyti. Bet šiaip graži erdvė, jauku, tvarkinga. Standard family kambarys, yra labai gerai girdisi lėktuvai, kurie leidžiasi. Tik jis yra svetainė, sofa, balkoniukas ir čia yra virtuvėlė, bet ne visi kambariai turi kavos aparatą šiuo atveju. Normalus čiužinys, vaizdas pro balkoną, nu va, tokius laukus. Ir šitas numeris turi dar ir miegamąjį, kuris yra su durimis. Kambariai paprasti, tvarkingi, gana jaukus iš tikrųjų. Aha, iš kambario jis yra vonios kambarys. Ir tame yra pati vonia. Vonia. Ir dar vienos duris, dar vienas vonios kambarys. Tai realiai čia yra du vonios kambarys su dušu. The Horizon viešbučio superior kambarys. Šiaip vonia tvarkinga, dušo, kabina. Nu, blogai tai, kad su užuolaidom, bet čia maža tragedija. Tikrai tvarkingai viskas atrodo. Ir superior kambarys, vėlgi mėgamasis su durimis. Jaukus, viskas gerai paprastam viešbučiui. Išėjimas į terasą, į didelę terasą. Ir labai labai girdisi iš tikrųjų praskrendantys lėktuvai. Tai va, čia reikia atkreipti dėmesį, bet man tai patinka. Oi, labai įdomi mėgamajam kriauklė. Ir vone. Aha, čia yra iš mėgamojo kriauklė tokia. Nu, labai įdomi. Nu va, ir tas living roomas, kuriame yra sofa ir staliukas. Horizont viešbučio standartinis kambarys, tai čia pats paprasčiausias. Vonia atrodo visiškai taip pat. Dušas. This is a standard room with very, very nice view. Aha, ir čia standartinis kambarys, sako, su labai gražiu CV vaizdu. Mėgamasis taip pat su durimi standartiniam kambarį, tai iš tikrųjų viešbutis kaip apartamentas. Ir dar vienas vonios kambarys.